Norėčiau parekomenduoti jums ypač žiemą šaltuoju metu po pirties pasidaryti kojų vonelę. Po šios vonelės jums šils kojų pėdos visą naktį ir suaktyvins kraujotaką pėdos. Kojų vonelėj naudosime karštą vandenį ir čili aštriuosius pipirus. Kojas vonelėje laikykite apie 5 minutes arba kol jausite, kad yra maloniai karšta, šilta ir netvėso vanduo. Į karštą vandenį dedame čili pipirus, nepilną šaukštelį, tikrai užteks. Pamirkome kojas, atsigerėme arbatos ir pasimėgaujame buvimu po pirties. Šitą vonelę taip pat galime naudoti ne tik pirtyje, bet ir namuose, kuomet jums sušala kojas arba yra sutrikusi kraujotaka. Čili pipirus taip pat galite panaudoti, įbėrus juos į vilnonę kojinę. Užsidėjus tokią kojinę galite vaikščioti ir taip šils jūsų kojos.